Tai sveiki visi. Tuoj palankys. Gerai. Trečia valanda eina, įsivizuojasi pavargę, tai pasitengsim, kad būtų paprastai ir linksmai. Vienas dalykas yra, kad aš esu padaręs, jog galėtumėt man klausimus užduoti internete, nes žinau, kad žmonės dažniausiai nedrįsta to daryti. Tai yra tokia platforma sli.do. Parašykit hashtagą Deividas Ben ir ten iš karto užduokit man klausimus. Ir aš juos matysiu va čia vietoj, nes kiek mes varydom, kur ar su Paulium, ar dar kažkur, tai niekada niekas nedrįsta užduoti klausimų. Realiai būna va du žmonės, kurie tipo iš kokio ten šimto vienintelį klausinėje. Ir jie pas juos baigės tiek klausimai, tai dažniausiai neturi. Tai tenai galite užduoti kokias tik norite klausimus, nes ten nerodo, kas uždavė. Tai anonimiškai viskas vyksta. Tai va, o mano vardas Deividas, aš esu šiaip fotografas. Bet didžioji dalis greičiausiai mane žinot iš nesąmonio Instagram'e. Ir iš to, kad aš juokiuosi iš žmonių. Tai taip, čia mano irgi profesija. Aš kaip ir Paulis panašiai, tik tiek, kad jis tai daro kultūringai, o aš ne. Jisai kažkaip komentarai savo tokiais gražesniais, o aš tiesiog viską darau paprastai. Nežinau, aš niekada šiaip negalvojau, kad aš darysiu tokius dalykus, va būtent tos pačius pasijuokimus Instagram'e. Ir aš pats to nevertinu kaip patyčių. Aš tai irgi vertinu kaip komentarus kažkokius, arba, nu, sakykim, kritiką, kuri yra šiek tiek per humorą ir kartais grubesnius komentarus gal. Tai va, čia mano tokie du dalykai, kuriuos aš darau gyvenime. Šiaip, kažkada norėjau studijuoti kūrybinės industrijas irgi, nes galvoja būtų faina, bet buvo įstojęs į reklamos vadybą, kurią medžiau po 4 mėnesių. Dėl to, kad pradėjau dirbti ir nesigaili nekiek dėl to, kad medžiau, aišku, viskas yra gerai gyvenime. Su mano galva, tai tipo, nu, kadangi aš nebūsiu mokslininkas ar daktaras, tai man diplomo kaip ir nereikia. Nu, ta prasme, fotografo diplomas man nebūtų tikrai padėjęs ir ten reklamos vadybininko kažkoks, nes mačiau kažkada vieną iš savo kolegijos bižą, kuris stovėjo su morgos kostiumo Maksimui. Ir aš galvoju, arba jis baigė tą kolegiją, arba ne, bet greičiausiai baigė, jeigu su morgos kostiumu stovi. Ir dalina sulčių skraidės. Tai aš va nieko nebaigiau, bet aš, kol jūs esate šaunuolį, kurie studijuojate dalyką ypatingai, kas susijęs su kūryba. Nes kūrybingo žmogum yra būti labai labai sudėtinga. Nu va, gali būti kūrybingas, kurie daro Coca-Cola, reklamą su leliu ir taip toliau. Toks gali būti, tai tokia gali būti bet kas. Bet ta gera kūryba tokia, kaip pačio Pauliaus, tarkim, ar kitų žmonių, tai jinai yra sudėtinga. Ir jeigu jūs galėsit būti tokie faini žmonės ir kūrybingi, tai aš labai džiaugsiuosi už jūs. Taip, šoką šį klausimų skilti, pažiūrėsiu, ar kas nors ką nors uždavėt. O, gerai. Tai dabar pakalbėkime apie mano Instagramą. Taip yra klausimas vienas, kiek žmonių yra mane užblokavę. Ar yra buvę kokių nors problemų dėl to, kaip pasielgiai. Ir iš ko pasielgiai. Mane užblokavę belie kiek daug žmonių, bet aš turiu kitą anketą, iš kurios pažiūrė, ką man reikia pažiūrėti. Tai taip, man yra kita anketa, kur tipo nėra. Nei vienos nuotraukos nieko nesiko, nieko nedarau, bet aš ten su jie su follow'u, nes to žmonės, iš kurių reikia juoktis. Tai aš turiu kitą anketą ją. Aš pats esu užblokavęs labai daug žmonių, nes aš, nu taip, aš gyvenime mėgstu daryti taip, kad gali rinktis pats, ką nori daryti. Pavyzdžiui, jeigu aš nemėgstu to žmogaus, jis man erzina, tai šį tiesiog užsiblokuoju, kad man jo niekada nerodytų Instagram'e, pavyzdžiui, arba Facebook'e. Tai aš esu pats užblokavęs gal kokius 300 žmonių. Facebook'e irgi didelė eilė yra žmonių, kurias esu užblokavęs. Arba būna ten to, tu esi duchas, nu tai tokį ir užblokuoju, tai man duchas, tai duchas, tiek to. Tai, bet šiaip man yra labai daug užblokavę, man kaip žmonės siunčia, man irgi kaip Pauliui tokiu pačiu principu viskas vyksta, kad man siunčia žmonės informaciją apie kitus. Tai atsiunčia ir man dažniausiai rašo storiją unavailable ir aš tada klausiu, kas čia idėjo, kad galėčiau per kitą savo tą akauntą pažiūrėti. Ir tada pažiūri, suprantu, kas vyksta. Nes yra labai daug užblokavę žmonių. Aišku, aš nu, nesistebėjau, kodėl tai daro. Bet vat vis tiek, kiek aš kaip pamatau, vakar vat įdėjau su Oksana tikų nuotraukę savo bendrą. Ir Oksana įsidėjo istoriją, kad jau esu užblokuotas, turbūt dėl to, kad reikia tai padaryti, bet jis tiek jinai įsidėjo po mano nuotraukos su savimi tą savo istoriją. Ir tada galvoju, nu, kodėl tu mane blokuoji, bet nieko, aš turiu kitų kanalų, per kurias pasižiūriu, arba kiti žmonės tiesiog būna įrašo ekraną, atsiunčia man pažiūrėti, tai aš vis tiek prieinu prie tos visos informacijos, kurios reikia prieiti.
Dabar klausimas aktualiausias, kodėl pradėjo pykčius su Bieliauskaite. Ir kaip sekėsi kava. Aš ją iš viso žinau nuo labai senai, nes aš pats labai daug laiko praleidžiu YouTube. Žiūri įvairius užsieniečius vlogerius ir šiaip ir tada būna kartais jau kai tu žiūri, kai tu įsigilini, nu ten iki to galėjų, kad žiūri kaip traktorius važiuoja ir panašiai, žinot kaip būna. Tai vat išmetė Bieliauskaitę šalia to traktorius ir aš pasispaudžiu pažiūrėti. Ir aš pažiūrėjau vieną blogą, kažkokį kitą blogą jas pažiūrėjau ir tada aš supratau, kad čia yra labai rimtas dalykas. Čia buvo prieš kokius gal 2 metus, dar man atrodo kažkas. Aš pirmą kartą iš jos pasišaipiau, atsimenu, nu ne pasišaipiau, pasijokiau gražiai. Iš jos ir tada, jinai tada mane buvo užblokavus ir ten buvo mūsų tokia mini kova. Jinai mane užblokavo Instagram'e savo, ten iš kažkokį kitą anketą jinai turėjo, nežinau, ten kažkokį žodžių. Tada jinai mane užblokavo, tada jinai vėl iš naujo atgimė kažkokį būdą dabar. Ir mes kaip buvom bedram renginį su Paulium ir su Nagliu, aš ją pamačiau ir prisimenu, kad egzistuoja toks padaras Lietuvoje. Ir galvoju, reikia pažiūrėti, ką jinai veikia šiaip. Na ir pažiūrėjau. Tai seka žiūrėti jau kelintą dieną mane. Aš tai su jie nekovoju, nes jinai yra idiotė iš tikrųjų, jai yra blogai. Nu, aš nuširiai viskuo, aš manau, kad jinai serga kažkokia liga psichinė. Tai nereikia su jie kovot, aišku, bet ta prasme, aš tai nelendai niekai, tiesiog aš įdedu tai, kas yra. O paskui aš kai vakar įdėjau vat story su jie. Jinai bandė teisintis ir galų gale jos pasteisimas išėjo kito, kad reikia įsidėti tamponų, nes būni su baltom kelnim. Taip, aš galvoju, prie ko čia tas dalykas, kur aš iš viso iš kito dalyko šios sėkiausi. Nes jai atrodo, kad jinai yra labai žvaigždė, kad jinai yra labai įdomi visiem ir jinai nesupranta, kad jinai šiaip durniai yra. Bet jinai beje vakar pati pasisakė, kad aš nesupratinga, tai dėl to yra labai gerai. Tai tu istoriją pas ją rasit, visus naikį pažiūrėsit, paskui pamatysit, jinai visą tokią dešlas idėjas, kur jinai ten pasakoja, kad aš nesistengiu būti protinga Instagram'e, ką man tai daryti? Nu, tai ja, nes to gerai nesi. Tai mano galva taip su gerai prasidėjo. Na, aš taip specialiai niekada neieškau žmonių prie ko prisikabinti ir dar kažką daryti, kad ten sėdėčiau, pažiūrėjau, ir kad ieškočiau, nu, iš ko čia dabar man reikėtų pasijuokti. Aš tik tai nebent biški specialiai ieškau, kai reikia man sudėti nuotrauką bendrą su kažko, kaip dabar su Oksana Pikova padarėjau, ir ten šokoladų zielai su tuo kočėlo, rauleriukų jos. Tai va, tokius dalykus tu vis tiek pamatai, išsisaugai kažkada ir tada suvedi tą savo idėją, kad galėtų kažkaip tai atkartoti. Tai va šito dalyko būna paieškai nuotraukos, bet tie story visokiai ar kažkokiai kiti video, tai jie tipo nėra, pas mane nėra išieškami, nes jie dažniausiai tiesiog gaunasi savaime. Nu kaip tas pats Grevičiūtės tom kojom, kur ten vyras jie apkočioja ryte. Na tai va, tai ten vaukščiai rendam, aš tikrai, jinai žiaip, kas kokį mėnesį su pusę įdeda vis po gerą video. Ir aš tai bus tom rožėm, dabar tada su kojom, laukim, dabar dar mėnesis liuko bus kažkas nuojo vėl. Tai va tokia dalyka atsiranda dažniausiai. Netikėtai. Ar yra užsidarysios kažkokios karjeros duris dėl to, kad komentuoja žmonės? Aš 100% tikiu, kad tikrai kiti žmonės man nerašo, bijo parašyti, nesiūlo darbo vien dėl to, kad aš jaukiuosi iš kitų. Bet man kaip ir tas pats. Na, iš esmės, aš sakau, kad aš gyvenime galiu rinktis daryti, ką noriu. Aš visiem to paties linkiu, kad žinau, kad gyvenime galite rinktis, ką norit ir daryti, ką norit. Aišku, kiti tiesiog prisibėjo tai daryti, arba galvoja, nu kam čia man reikia, gal pakenks, aš tai negalvoju, tiesiog aš darau, jeigu noriu ir darau. Bet man yra, manau, tikrai pakenkia, yra kur man ir nesiūlo, to pačiu darbų su fotografija, tarkim, nes vien dėl to, kad aš iš kažko jokiuosi, ar esu gal pasijokęs iš kažko, o plus, jeigu man siūlo, tai aš visą laiką paklausiu, pavyzdžiui, ką reikės fotografuoti, ir jeigu man pasako žmogų, kuris man nepatinka, ir su ko aš nefotkinsiu, tai arba mane keiskit arba modelį, tada keičia mane, aišku. Taip pat susidarai tuo metu savo tas darys. Bet aš sakau, kažkaip dėl šito dalyko visiškai nesiparinu ir nekiek ir nestresuoju, nu tipo čia yra normalu. Dar kartą priminsiu, kad klausimai yra slid.do. Ten galite išduoti, jeigu nekridėt prieš tai. Ir hashtagas yra Deividas Ben, kaip netikėti. Kiek laiko pažįstami su Pauliumi esam? Su Pauliumi esam pažįstami gal pusmetį kokį. Nu, tipo, Paulius, tai sakė, seka mane senai nuo tų laikų, kai aš darydavau su broliu video prieš 3 metus gal. Visi mane nuo tada jau seka pasirodo. O aš Paulio nežinojau iki jo pirmojo video YouTube, nes jo niekas nežinojo iki to laiko iš esmės. Tai aš jį sužinojau iš to pirmo video YouTube ir tada mes kažkaip... Yra žodžiu tarp mūsų visų bendrai toks dalykas, kad tu, jeigu esi bent kiek labiau matomas Instagram'e kažkur internete, tai tu gali nepažinoti to žmogaus, bet jeigu tu su juo susitinki, tai yra kažkokia bendra taisyklė, nes tarta, kad
jūs tipo kaip ir vienas kitą pažįsta, tai su jo pasisveikini, nors pirmą kartą matai, bet tu su jo pasisveikini, jis tą pažiūrį gali parašyti, ne į temą vapščią, dabar man Stonkovienė pastoja rašinėje, nors aš vieną kartą gyvenime esu matęs, bet ten istorijas man komentuoja, kas čia tokia, ten siunčia man kokias nesąmonės, gal aš tais kaip ir nepažįstinu, bet ir okay, panašiai vietai su kamės, tai būkim draugais. Tai va taip ir su Pauliu buvo, iš esmės mes iš viso, realiai su Pauliu mes pirmą kartą bendravome, turi normaliai gyvai pradėjom susitikę, tai prieš dvi savaitės, kai kartu važiavome į vieną mokyklą, jas paskaitą, o kažkada mieste girti, tu kartu buvom susitikę. Tai su juo taip ir nebuvo tokių didelių kontaktų, bet kadangi mes abudu labai panašiai srity sukamės, tik tai, kad jis daro viską kultūringiau nei aš, tai mes su juo labai gerai sutarėm šitą klausimą, nes tiek jisai man atsinčia video, tiek aš jam atsinčiu video visokius ir šiaip komentarius pasimėtum vienas kitam pažvengiam. Ir tada gimsta būtent daug dalykų, kai kartu mes su juo kažką dar padarom. Tai va, aš taip su juo esu pažįstamas ir susipažinau taip su juo. Papasakok labiausiai, ai, gerai, apie labiausiai awkward fotosesiją. Buvo, žodžiu, tokia mergaitė. Jinai iš Tauragės kažkur, tipo, kas yra 200 km gal nuo Vilniaus, kažkas toks, atvažiavo į Vilnių pas mane fotosesiją. Čia mano buvo pati pradžia, kai pradėjau fotografuoti gal prieš 3 metus, jinai atvažiavo į Vilnių. Vis laikai, ką aš darydavau prieš pasirenkant žmogų, fotkins ar ne, tai tu pasižiūri, kaip jis atrodo. Nu, plius minus, vis tiek turi padaryti namų darbus, kad tu įsivaizduotum, ar gali fotkinti, ar išeis kas nors, ar neišeis, tu pasižiūri, kaip atrodo. Aš pas ją pasižiūrėjau, nu, ten prisidarys tų selfių. Ką aš žinau, kaip ir normaliai, neatrodo viskas su jie gerai. Bet po tos, va, būtent šitos istorijos, kur papasakos, aš dar pradėjau klausti žmonių, ar jūs esate kad nors turėjo profesionalią fotosesiją. Nes tai, kad tu namienas fotkini arba kad tai nufotkina draugas gatvėje, tai yra kaip diena ir naktis nuo to, ką mes darom studijai. Žodžiu, nu, jinai atrodė visai normali, nu, tipo, ne aukso gasyklo, bet okei. Atvažiuoja jinai pas mane į tą studiją, įeina ir aš galvoju, o kodėl aš, nu, tipo, kažkaip netaip čia pasirinkau, nes, nu, tikrai, aš nesu gyvenime matęs ant tiek neproporcingo veido žmogaus, aš jau nemeluoju, nu, tipo, nosis, tai kažkur kitur yra, taip, akys bele kaip ten, tipo, nu, ir tas veidas jos kažkaip, nu, tiesiog kreivus, nu, taip, ir aš žiūriu ją, ir aš matau, kad tikrai nuotraukose bus blogai, nu, bet aš aišku, jie nepasakys, kad bus blogai. Ir tada jinai ten rodo drabužius, įsitraukia dar kažkokį ten body permatumą, nu jinai tokia buvo apvalesnė. Įsitraukia tą body ir aš sakau, plem, nu, kadangi kai sakai daiktą pasidėk į galą, atsiminkit, kad eis pas fotografą ir sakys, pasidėk šitą paskutinį, tai reiškia nefotkinsit. Tai aš ne, jisai lieka galui arba jam neužtenka laiko viskas. Ir bet dėja, užteko tam body irgi laikom. Žodžiu, pradėjau aš ją fotkinu. Na, aš tikrai matau, kad labai blogai yra nuotraukas ir aš tas nuotraukas pasilinkęs ten scrollinu ir aš eiskau, o, fainas nuotraukas čia gaunas. Na, nes aš negalėjau sakyti, kad blogai atrodo, nes nu, žmogus tažiavo dar plus iš toli atvažiavo, tai gėdai žiūri iš visų. Čia kaip ir mano, kas lyginai kaltėje buvo, kad aš aišku nepaklausė jos, ar kad nors nufotinu, aš normaliai jinai. Nu, bet žodžiu, pafotinu aš ją, jinai nuėjo persirengti ant tą bodį savo jau. Ir mano kolega ten kampe sėdėjo tamsai studijas ir atašavo nuotraukas ir jisai toksai, ps, ps, sakau, ką, sakau, blogai. Sakau, žiauri blogai, nes jis net iš šono mato, kad yra ne taip, tiesiog. Žodžiu, nufotinu aš ją, tą dieną neliečiau tų nuotraukų, kitą dieną aš nemėluoju, aš esu blogas labai žmogus, aš kitą dieną įsijungiau tas nuotraukas ir aš tikrai sėdžiu prieš kompą ir aš balsą žvenginu, aš tikrai jokios balsą atsėdęs vienas namie, nes man juokinga iš to, kur aš tipo įsivėliau ir iš jos juokinga, nes jis stengiasi, tai aš galvoju, na čia bloga idėja yra, nu ir aš pats išreikštus jaučiu sausia lyginai, nes aš žvengiu iš to žmogų, nu tipo negalima taip daryti, bet kitaip nesigauna. Tai aš sutvarkiau tas nuotraukas. Ir aišku, man jos tarėdus tvarkyti yra vienas du, aš ten išstumdau tą nosį, akis veidą patvarkau, tipo, bet ten sėdė visai kitas žmogus. Man čia reikia minutės laiko, aš ją padarau gražuolį, bet čia visai kitas žmogus sėdė. Ir aš galvoju, ką man dabar daryti. Nu, okei, ten biški pastumdžiau šią. Nusinčiau jai tas nuotraukas, jinai man parašė ačiū, ir jinai jų niekur nenaudoja. Tai gal turbūt kažkaip per bendrą tokį susipratom, kad nelabai džiaugiausi mumis, kas kam turėjom. Tai su jie buvo tokia, nu, tipo, fotosesija kaip ir okei ėjosi, bet vėliau ir ta visa būsina po fotosesijos buvo biškiai nesąmoninga. Bet šiaip yra labai daug juokingų žmonių, jūs kas dirbsit, yra kas nors, kas čia, nu, kas fotografuoja iš jūsų? Tu, šaunai, liuks ištenka vienas žmogaus.
Na šiaip, kas dirbsit su kas būsit freelanceriai, dirbsit su žmonėm, pamatysit, kokie yra idiotų to prasme. Realiai, jūs negalvojat, kad tiek yra, bet jų yra belė kiek. Pavyzdžiui, dabar šeštadienį buvo moterų ralis. Mane pasikvietė nufotografuoti ant tas moteris prie mašinos. Nu dar tą padaryk vieną. Nu ir papakinu aš jas ten. Mes buvom starę valandas laiko, ant ten mokėjo 100 eurų, nu tipo, realiai vapšė nedaug, nu aš su jom sutariu, nes tiesiog ten buvo Vilniuje, nereikėjo aš nekraudžiuoti, galvoju, okei, skelsiu tą šeštadienį. Nuvariau, nufotkinau, aš užtrukau gal 40 minučių, jo jos ten turi kažkur važiuoti, startuot, kas ten vėluoja, nežinau, nu žodžiu. O taip buvom sustarę valandą laiko, bet aš padariau darbą per 5 minučių. Ir dabar, prieš pas jūs atvarant, gaunu laišką iš tos pagrindinės moters, kuri organizuoja tą fotosesiją. Labas, Deividai. Ką galiu paskaityti, nes nu tiek idiotiškas laiškas. Aš dar netrašiau jai, bet jau esu... Mano atrašymo pradžia tik tiek galiu pasakyti labą. Kad žinokit, taip nebus. Čia mano atrašymo pradžia laiškas. O laiškas jau skamba taip. Labas, Deividai. Noriu su tavim pasiderinti. Kadangi per moterų ralį turėjom kiek trumpesnę fotosesiją nei planuota, 20 minučių, gal galime sutarti, kad atvyktum pas mus kitą savaitę, kurią nors dieną patogiu metu ir padarytum kelias kolegų nuotraukas naujam skrydžio žurnalo numeriui. Tipo, tai kaip dabar gaunas? Palai, taip. Aš, kadangi jos masinu, aš užtrukau trumpiau negu reikėjo, tai aš dabar turiu nuvažiuoti pas ją dar nemokamai pofotinti kažką. Čia lygiai tas pats, kas koks nors didžiais grojais, pakruoja 5 minutėm trumpiau, tai jums skambinu kitą kartą, kai seniai atsimeni, 5 minutės turi, kus mane gimtadienį pagruosi. Na, žinai, tai čia toks absurdas, nu, tipo, tai... Bet čia netam esmė. Jo, jo. Bet, ta prasme, aš savo darbą padariau, nuotraukas įduotas ir viskas gerai, tai čia, aš, pavyzdžiui, fotosesiją užsidėtų studiją 2 valandas, bet aš fotkinu, pavyzdžiui, valandą, kai fotkinu žurnalų irgi, tas laik, tai aš galiu sudėti 8 valandas, bet aš galiu tai padaryti per 30 minučių. Nu, tipo, aš žinai. Jo, bet čia nėra ginčinas, tipo, nes aš žinau, savo darbą padariau, atidavau nuotraukas, nesakė viskas labai gerai, dan, aš sėjau dan viskas. Aš padariau, pilnai, jo, viskas. Ne. Tai va, tai tas liko, takau. Plius kitas dalykas, aš esu perkamas ne valandom, o darbo vienetais, tai čia pakėti, pavyzdžiui, gal neįeina kur nori, bet ne. Nu, žodžiu, tie tokių dalykų bus labai daug jūsų gyvenime. Ir nesparinkit irgi, aš noriu pasakyti, kad tik tai visą laiką atsiminkit, kad direktorius yra jūs pats savo, o visi kiti, tegul nevadovauja, nes ne jie vadovauti yra. Ypatingai, kai jis perka, jiems reikia jūsų paslaugos. Tai jūs ir vadovaujate vietoj, jūs nustato savo sąlygas. Ir jeigu yra sutariama normaliai su žmogum, kalbama, ir jeigu žmogus nėra idiotas, jisai supranta, apie ką yra šnekantos. Man gyvenime nekiltų ranka tokios nesąmonės parašyti. Na, tipo, čia reikia būti tikrai, atsiprašau, bet atsilikusi žmogum, kad drįstum tokią nesąmonę parašyti iš esmės. Dabar tas pats va, lėktuvas skrenda ne 2:30, 2 valandas, kitą kartą dar trumpai irgi lėktuvas skrido, tai skaitė, davai vieną skrydį, čia sujungiam tos pusvalandukus, kažką gal padarysim pilną skrydžiuką, nes čia neužtiek mokėjo. Na čia suprant, nu idiotiškas situacija iš esmės, tai čia gali ginčytis, bet noriu pasakyti, kad niekada nenusileiskite ir pastovėkit visada už save, net ir neteisus esat. Čia mano blogoji pusė yra. Aš visada stoviu iš save, nors ir neteisus būnu. Taip. Ar nesikritikuojamas dėl to, ką darai Instagram'e, ar niekas nebuvo dėl patyčių ir taip toliau. Šiaip, kaip jau būtų keista, gaunu labai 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 mažai žinučių apie tipo patyčias, nu, nes aš to ar nedarau. Čia žinot, aš pasakysim taip, kad tipo, kiekvienas žmogus supranta patyčias, tarkim, pagal savo tą prizmę. Pavyzdžiui, man, tai aš čia matau pastebėjimus ir komentarus iš šono, vat savo tą, tik tai per humoro pusę, nes atsimu, kai dėjau ten su panom, kuriuos ten tą savo koją laikot, kaip matkinantis ir ten nesąmonės dar. Tai vėl kiek panu rašo, lemba rimtai, gerai, kad pastebėjai šoną, nes taip durnai atrodo, aš tikrai taip darau. Tai va, faina, kai žmonės supranta, nes taip, nu, aš suprantu, kad jūs tiesiog esate įpratę tai daryti. Lygiai taip pat, kaip mes pernai esame įpratę daryti kažkokias nesąmonės ir visą kitą. Tik tiek, kad niekas kažkaip nesijokia iš to, aš galvoju, nu, tipo, kartais pastebi ir pats pagalvoja, kad čia tikrai yra nesąmonė. Ir iš to pasijokė, tai čia vat kiekvienas kaip suprantat, nu, pavyzdžiui, buvo dabar irgi, kai su Sushi Express turėjau konfliktą, kurį dėjau tą svirdulį. Buvo bičas, kuris atrodo identiškai kaip svirdulys, jisai daro sušis, aš tiesiog nufotografavau jį, įdėjau į savo story ir parašiau svirdulio giminaitis. Tai atsiprašau, ir man Sushi Express rašo, čia yra patyčias.
Tai jeigu aš būčiau idėjęs, pavyzdžiui, su kokiu nors DiCaprio, tai irgi būtų pasis patyčias, nu nes kitų žiūri, fain, tai prie ko čia svirdalys, tai sakau, tai jūs jau patys tyčiatės iš to personažo ir iš to žmogaus, nes aš tai tiesiog, jis man yra panašus, nu. Tai va čia kiekvienas savai pasveria, ir kiekvienas savai mato, bet yra daug žmonių, kurie galvoja, kad aš tikrai blogai darau, čia ką darau, kad nereikėtų taip gal kartais daryti ir taip darau, bet nu, aš taip darau, nes yra taip faina man ir taip. Beveik 40 tūkstančių žmonių armijai, kuri renkasi per 2 mėnesius, manau, irgi tai yra įdomu ir aktualu. Tai vien tai parodo šitą dalyką, kad žmonės tiesiog auga, didėja. Ir ne dėl to, kad tipo, kaip iš Bėliaus kairės, jie susirinka po falą, teko tik pasijuokti, tai pas mane, kad iš kitų per mane pasijuokti dėl to. Ar gailiuosi nors vieną dalyko, kokį esu pasakęs apie kažką? Ne. Nes nieko nesu tokio jau kažko labai baisos pasakęs ar blogo, tai tikrai ne. O šiaip tai, tipo, vis tiek, bet kokia atveju, jeigu aš sakau kažką, tai aš vis laiką pasveriu ir apgalvoju prieš sakydamas, ne, ar kad būtų toks, žinot, spontaniškas, dabar būtinai reikia čia pasijuokti, ne, tipo, tu pagalvoji, bus nebus tau kažkas nuo to, kas galėtų būti, jeigu būtų, ir tada jau darai. Tai nesu tikrai pasigėlės ar kol kas dėl kažkokio dalykų. Apie nuotykį klausėt. Kada bus nuotykis, tai apie nuotykį paskelbsiu viską. Nuotykis tai yra, kas trumpai nežino, tai nuotykis yra vakarėlės, kurį aš su savo kolegu organizuoju. Vasarą darysim 3 dienų festivalį, tokį privatų uždarą. Fainą tokį dalyką darysim jau iš tikrųjų. Tai paskelbsim nuotykį šio mėnesio vidury, kada jisai bus datas ir visa kita. Tai kas mane sekat, tai pamatysite, kas tas nuotykis ir kada viskas vyks su tuo nuotykiu. Ai, va čia yra klausimas, bet kas gali patekti? Ne, šiaip ne visi galės patekti. Iš esmės, aš galiu pasakyti, mes, kai darėm nuotykį per naujus metus patį pirmą, yra labai toksai, nu, nefainas dalykas, nes tu, koks yra principus. Tau žmogus, tarkim, parašo žinutę ir tu atsėdęs prie Facebook'o turi atspėti, jisai tūsina, netūsina, jis tau tiks, netiks. Nu, mes visą laiką padarom prieš parduodami bilietą Face Control'o tarpusą jūsų kolegą. Pažiūrim, kokie bendri draugai, jisai gali tūsinti, negali tūsinti, taip pat bandai šiek tiek nuspėti. Ir atsimenu, buvo viena tokia stacija, norėjo varyti jūs sesės, mes vienos sesės neimėm, paėmėm tik vieną sesę su draugais. Ir aš laukė stovę per naujus metus, mes rūkom atsistoję, ir ta viena ateina atsisėdant soliuko iš tų sesų, sako, fainas vakarėlis, aš neaišku nežinau, kad čia tas esu. Sakau, ačiū, sako, fainu, kad atvarys. Nu jau, sako, suprantu, dėl ko mano sesės nepaėmė. Aš toksai sėdžiu ir galvoju, bliamo dabar, sako, bet viskas, žino, gerai, nesiparė, sako, tikrai suprantu, nes ne visi sako, gali čia būti, nes sako, tai ir gerai, kad nepaėmė, tai sako, nuliuks. Tai va, tai nėra, kad pas mus ten patektų tik tai auksinis kažkoks jaunimas ar kažkas, ne, plius to labiau, kad šitam nuotykį bus 500 žmonių, kažkas to, kad tai tikrai bus didelė masė žmonių, tai ir tas Face Control'as bus šiek tiek lengvesnis, nei buvo į pilį, kur ten po 100 tik galėtų. Plius čia toks 3 dienų festas bus, 2 naktų, kur iš esmės mūsų pagrindinė užduotis yra, kad visi, kas atvarys, nuotykį, kas iš jūsų atvarys, irgi, kad mes būtume visi kaip viena didelė šeima, kur tu gali, nežinau, degintis, vaikščiot nuogas, skaityti knygas, vedžiot šunį, jeigu nori to laiku. Nu, tiesiog 3 dienas tu tampi šeima, kurie visi gyvena atsipūtę, čia viena, ką nori, ta veikia, prie baseino šoka, maldas geria, nu, vienu žodžiu. Tai mūsų va toks yra tikslas šio nuotykio, kad būtų labai visiems smagi visą tą aplinką ir visą kitą. Jeigu tik nelis lietus, meldžiu, kad to nebūtų. Va, grįžtame prie fotografijos tada. Kada pradėjau uždirbti iš fotografijos? Kai pradėjau fotkinti, iš esmės tai ten uždirbdavau biškį, bet kai mane atleido iš vizėjo, už tai, kad padavėjau juos į teismą, nes jie pinigus iš mūsų vagė. Nu, tipo, buvo toks dalykas, kad jie yra padaryta, žodžiu, neišsiplės, nesinteisinti dalykai, bet buvo toks dalykas, kad kadangi yra vengrų kompanija, tai jie yra paskaičiavę, tipo, į tą bendrą ilgą, žodžiu, kad šiaip pagal viską atostoginius Lietuvoje, pagal Lietuvos įstatymą, pavyzdžiui, jūs dirbat ir jūs einat atostogaut, tai jums turi mokėtis atskirai. O pas mus jie, tipo, buvo įskaičiuoti į bendrą ilgą, ko būt negali, nes mes dirbam Lietuvoje. Bet ten žmonės šis metus tylėjo, tada aš kažkaip pagalvojau, kodėl visi tyli. Sekundė. Tai va, pagalvoju, kodėl visi tyli, reikia pasiaiškinti. Nu ir tada aš pradėjau tyliai aiškintis, kas ten vyksta. Aiškinos, tada jau biškį pagarsėjo ir sako, kad vieną dieną teikia ofisą, tai nu jo, sako, tu atleistas. Sakau, gerai, sutiksim teisme. Ir viskas, tokia buvo istorija, labai trumpa, aišku, ten išvadinu, nekražiai aš jos dar.
angliškai, labai gerai skambu, taip norėjau angliškai keiktis, kad nors ir taip gerai viskas ės. Tai iškeikiau jas angliškai ir skau, see you bitch, ir išėjau, šitą taip norėjau pasakytis, nežinai, ir uždarai duris, bet iš tikrųjų tai galvoju, jūs dar neturiu darbą, viskas, see you bitch, ir taip išėjau. Tai va, tai buvo pas mane, see you bitch, išėjau ir galvoju, pizda. Realiai šešis metus dirbau, gaudau pastovės pajamas, vizė mano alga būdavo, kadangi aš turėjau jau savo įgulą ir buvau vyresnysis, tai aš atirdau per mėnesį apie 1500 eurų kažkas sakė. Ir nieko nedirbdavau, visą laiką mėgodavau arba valgydavau, nes taip paliepdavau savo tiem tą įgulą dirbti. O aš dažniausiai pas pilotus būdavau žaizdomės, ten su kompus jos ir dar kažką, žodžiu. Tai išmetė mane, tada padėjau teismą, tada gavus taip, kad aš tą, ką man jie skolingi buvo, aš ne visą sumą atsėmėjau, o kažkiek. Jie man buvo iš viso skoloje 6000 eurų. Tai aš atsėmėjau pinigų, bet kas buvo faina, kad likusi ta dalis žmonių, kurie dirba tenai, jie tipo jiems padarė, kad turi mokėti. Tas atostoginis visgi pasirodo, tai turėjo būti daroma. Tai dėl to buvo faina, bet dar vienas fainas dalykas buvo dėl to, kad mane išmetė. Mane ten labai mylėjo žmonės, iš tikrųjų, nes aš būdavau tas vyresnysis, kuris, tipo, nu, aš leisdavau daryti viską, ką noriu. Man nesvarbu visiškai, man svarbu, kad darbas būtų padarytas laiku. Aš niekada nevaidindavau, nu, tipo, ne tų žmonių nesakydavau kažkokias situacijas, nepatogias nešaukdavau nieko, nu, tipo, nereik man to dalyko. Tai mane labai žmonės mėgo ir kai mane tada atleido, tada buvo ten dar daug šou visokio ir tada paskui mane išėjo dar 20 žmonių iš kompanijos. Vien dėl šito dalyko, kad mane išmetė ir jie tipo perėjo tiesiog kito kompaniją, arba vapščiai tipo, sako, užtenka ir mums tipo gana čia skraidyti. Tai dėl to buvo faina labai nesijautis ir palaikymas, ir kitų žmonių supratimas. Tai va, vien dėl to mane atleido iš vizijai ir pradėjo į teismą. O apie ką mes pradėjom pradžiškas? Apie fotografiją. Tai va, tada kai mane atleido, aš... Tipo, kai aš tą skraidžiau, aš fotkindavau, bet prisitingėdavau labai, nu, pavyzdžiui, ten būdavo reikia keltis 5 rytus iš eilės. Ketvirtą rytą, nu, tipo, ketsikėl ketvirtą, paskraidai 8 valandas arba 12 būdavo skraidydavai. Būdavo arba 4 skrydžiai per dieną. Paskraidai, tada grįžti namo, pavyzdžiui, kokią 5 vakarą. Tai tu negalėjai miegoti 5 vakarą, nes atsikelsi 12, o tavo darbo vėl ketvirtą nakties. Tai tu tada sėdi kažką veiki specialiai, kad tik neužmigtum, ir tada užmiegi kokią 12, atsibundi ketvirtą ir tai važiuoji. Realiai 5 dieną realis tikrai atrodo, kaip užpakalis, nemeluoji, nu, baisiai atrodo, visas pilkas kažkoks, nu, žiauriai blogai būdavo. Atidirbi taip, bet tuo metu vat, per tą laiką būni pavargis ir tu neturi tiesiog tu ne jeigu fotkit, ne kažką daryti. Ir šiaip aš esu tinginys pakankamai didelis tam tikrais atvejais, tai aš tikrai tingėdavau tą fotografiją daryti. Nu, kartas nuo karto atsirasdavau kažkas, tai okei. Tai uždirbau jau tuo metu, bet dabar jau, kai esu atleistas metai laiko, tai reikėjo kažką daryti. Kadangi prisigyrėjo, jog nereik man diplomą, tai va, gal ir būt reikėjo to reklamos vadybos diplomą. Bet šiaip, nu, tipo, pradėjau fotkinti tiesiog daug daugiau. Realiai metus laiko visiškai pilnai išgyvenu iš fotografijos. Nežinau, būna įvairių, kai esi freelanceris, tai būna įvairiai. Nu, pavyzdžiui, reikia labai galvą galvoti, nes būna kartais, kad per vieną mėnesį iš fotkinimo, tu išdirbi ten kokius 2000 eurų ar daugiau. Būna kitą mėnesį išdirbi kokius, pavyzdžiui, ten 200. Nu, ir viskas, ir tu tiesiog, tu negali, pavyzdžiui, gavęs, tarkim, tos 2000 tą mėnesį ten ištaškyti visur tų pinigų. Nes to reikia galvoti, gal tu kitą mėnesį ir ten dar porą kitų mėnesį tu neturėsi iš viso jų. Kol dar nesi toksai, nu, stabilus, tarkim, kaip, nu, tiesiog reikia laiko tam dalykui, kad išsivysti tas, kad tavęs visi norėtų, kad taptum trendas, taip pat, kad tave imtų fotografuoti ar ten belė ką daryti, tarkim. Tai va, visai yra sunku būti freelanceriu. Kas jais būsit, pamatysit, nėra pats lengviausias dalykas. Bet įmanoma. Ar vartoju narkotikus, žiūrint kokius. Ar esu sportuoju šiuo metu, tai ne. Apie narkotiką aš turiu savo nuomonę, kad kaip apie viską aš turiu savo nuomonę, kad tipo, kiekvienas žmogus gali, kaip ir sakiau, rinktis gyvenime, ką nori rinktis. Pavyzdžiui, jeigu yra zabys rūkyt žodį ar ten, žinot, koksą. Gerai, man tinka, tipo, aš neteisiu tavęs, jeigu tau tai patinka. Aš sakau, kad kiekvienas gali rinktis. Mes turim irgi, turiu draugų savo rate, kurie daro įvairius dalykus. Jeigu tu matai, kad tu jau peržengi neribą, tai tu jam pasakai, kad sen gal kažkai reikėtų sustvarkyti. Bet šiaip tipo ne mano reikalas iš tikrųjų yra, tai aš... Čia buvo labai geras pavyzdys, aš pernai metais aš buvau Kotrynos Jadzevičiūtės vadybininkas Eurovizijos atstovoje. Ir mes buvom vienam persirengim kambarį bendram su Zazimovskaitė, Jeva, kitais metais laimėjo.
Aš ją pažįstu šiaip nuo senai, bet to Marius nepažinojo jos. O tas Marius ten, nu, tai taip, o tas Marius ją ir padarė šventuolę. Nes šiaip Jeva prieš tai buvo kaip kitas žmogus visiškai ten Vilniui, ko jinai tik nereikia. Ir jo, ir tipo, iš esmės, tas Marius, atsimenu, aš kažkaip vaikščiau kambarėlį ir aš norėjau parūkyti ir aš tiesiog klausiu Hebra, kas turi cigaretę. Na ir tas Marius ten valgo kažkokius smirdančius grikius, mes su broliu kaip ir norim dėl to išėti parūkyti, nes baisiai smirda ir tampa mus, jis ant sėdės ten, ne, kažką. Ir jisai sako, žinai, ką tau daro cigaretės, bet tipo, jis net nežiūrėdamas toks sinsėjas, žinai, ką tau daro cigaretės, o aš ten kažkur vaikštų. Skau, ir aš toks galvoju, ką jim dabar atsakyti, nu, tipo, skau, žinai, ką Mariau, skau, yra taip, pavyzdžiui, jeigu man būtų įdomi tau nuomonė, ir jeigu aš norėčiau, tipo, apie sveiką gyvensiną sužinot kažką, aš tai čia ir paklausiu, tai jis apie, Mariau, kokius grikius čia valgai, kad, nu, kad aš irgi noriu būti sveikas. O sakau, aš žinau, kad ta cigaretė man tikrai nieko gero nedaro. Bet skau, man ir nereikia, kad tu man skitum, ką jinai man daro, negero konkrečiai. Tai ir jis tada nutilo, sako, nu jo, supratau, pradžiu. Tai aš vat ką noriu pasakyti, kad nereikia gyvenime kišti savo nuomonės niekada, kam nereikia. Pavyzdžiui, jeigu norėsi tapti sveikuolis, jeigu norėsi tapti ten vienuolis, whatever, belekas, tai tu tiesiog ateisi pas žmogų tą, kas to gali tai padaryti ir paklausyti jo. Tai aš vat irgi esu tokios nuomonės, kad jeigu žmogus, tarkim, jam reikia rūkyti žolį kiekvieną dieną ar ten žinot koks, nežinau, tipo, čia yra jo reikalas, aš neįsi jam ir neskysiu, nedaryk to. Tiesiog, jeigu jam reikės pagalbos, visą laiką bus įklausyti tavęs jos. Tai čia mano tokia nuomonė apie dalykus. Ačiū, kad esi toks atviras, ačiū, kad tai suprantat, iš tikrųjų labai labai smagu, kad tai suprantat. Kiek turi tatų? Žinokit, tikrai negaliu pasakyti. Nu, reiktų skaičiuoti, bet labai tingi tą ranką tu prieš nusiminėti. Nu, kokią 10-11 gal turiu. Aš pirmą metu iškart pasidariau 3 natiruotės. Tada dar 2 ir tada dar. Žodžiu, tą ranką man dar mano geras bičiulis. Mano mama labai buvo prieš tatiruotės. Kai pasidariau pirmą, tai jinai ten pakėlė vėją, aišku. Kodėl čia gadini save, kaip atrodysi, žodžiu, kaip visada klasika mamos. Bet buvo lūžis, kai aš pasidariau datą. Aš turiu datą ant riešo, 1972. Aš esu gimęs 92, mano tėvai 72. Ir aš pasidariau šitą tatiruotę, aš nufotkinu ją ir nusinčiu. Ir jinai rašo durnas tu datą sumaišiai. Sakau, mama, ką man mano gimimo datos, kaut čia yra jūsų. Ir jinai, nu šitą man jau patinka. Ir nuo to laiko visos tatiruotės buvo gerai, nes tada brolis pasidarė 2 tatiruotės, jam iš vis jokio komentaro. Ir žodžiu, šita viena tatiruotė buvo, kuri atrišo visus tatiruočių takus mūsų šeimoj. Nes visada, pavyzdžiui, aš kai būdavau vyresnis, aš turėjau pralaužti ledus mantui, arba sesį, kurią dabar turim. Sesį tai mūsų iš vis gyveno atsipūtus, ten viską galima. Aš tai turėjau, aš buvau iš namų, net išėjęs 2 savaitėm, nekalbėjau su mama ir su tėte, nes dėl kažko supigau labai, kad gal maudytis neišleidama, nes ir, na, tipo, prie ežeras kebra. Ir tada supigau, tipo, iš namų pabėgau pas močiutę, kuri gyveno iš 3 namų, na, tipo, čia šalia, aš ten buvau. Bet visą savaitę nebendravau su tėvais, paskui kažkas ten pralaužė ledus, neatsimenu, gal aš pats jau tipo susvardau, kad gal reikia grįžti, nes tipo iš močiutės sėdavo į mokyklą, pas ją grįždavo, gyvendavo, pas į namus net ne 2 savaitės. Tai būdavo įvairių tokių dalykų, aš jau nuo mažens buvo toksai, kur reikia man kovoti prieš visus ir savo nuomonę kišti. Iš vis mano tas kovojimas tai prasidėjo pačiai pradžiai, kai buvo labai labai mažas. Ten, aš sakė, labai anksti pradėjau vaikščioti ir kalbėti, nu kalbėjau nebūtinai ryškiai, bet kažką jau pasakydavau. Ir mes su mama, jie man ten buvo metu, kai aš labai nemėgdavau, sakė vaikščius, man reikėdavo nešioti. Ir aš buvau toksai tuo metu storulis, mažas vaikas, kaip Mišelino tą padangėlį, kai yra toks panašiai. Ir taip, aš ėjau kažkaip tą keliu su mama, iš paskos ten, zyzdamas, jinai priekį. Ir buvo plytelės, kurios buvo šiek tiek išlindas iš žemės, aš užkliuvau šitos plytelės ir palvirtau. O šalia ėjo moteris kažkokia. Ir aš atsistojau, man buvo metai ir mėnesis, ar gal kažkas, ar du kažkas tokio, aš atsistojau. Ir sakė, aš atsiskau tą moterį ir sakau, durnė tu. Nes aš galvoju, kad jinai mane parvertė, ta moteris praeidama. Tai mano tada prasidėjo mano karjerą, turbūt šnekėjimo nuo metų laiko. Tai va, čia yra ta mano vizitinė kortelė, kurį aš mažas buvau, taip va, biškai pasakyti, mėgdavau dalykus, kurių gal nereikėtų sakyti. Taip, gal turi čikus nors klausimų čia kokių, ką kalbėjau? Aišku. Čia tai dėl to, va, gerai, kad turiu čia, nes visada... Kaip atsirenki, ką fotografuoti? Tai jau sakiau, kad nefotkinu, ko nemėgstu. Va, dabar pats buvau fotografuotis, kaip fotosesija vienai šitą mašino fotosesija, kur buvo Mišlino. Ir
Nu, tipo, aš žinau, kas ten atvaro fotkintis, bet buvo faina hebra be jos, tipo, tai galvoju, dzin, pasifotkinsiu. Ir jo, ten buvo, kad mums reikėjo šalia vienas kitas sėdėti ir mane už pavadėlį kaip kalę laikė, va taip paėmus, nes toks pavadėlis buvo dirželis ir pavadėlis atinis ir aš sėdėjau ją prie kojas ir mane patį mažengas, nes aš taip sėdžiu prie jos prisiglaudęs, o čia jinai mane laikė, tipo. Bet, nu, tą dieną iškentėjau ir remis ten kažkur trynės irgi aplink. Ir bet man buvo jokingiausia, tai mes žengėm skebrą labai iš Karolinos, nes jau galim čia greičiau nusifotkinti, mes visą naktį žiūrėjom filmus, aš pavargus. O tu žinai, kad fotkinsis durnėt zundu. Aš čia visą naktį žiūrėjom Vampir Diaries. Bet, nu, niekam neįdomu, ką tu žiūrė. Bet jo, bet kadangi jinai yra didelė žvaigždė, tai ją pirmą nufotkina ir jinai išvarė iš kart namo, tipo, nes jinai yra žvaigždė labai didelė. Jokingai yra kartais tie žmonės tokie, ypatingai pas mus Lietuvoje, tu sveikšminė. Kai prasimušė į grėtinėlę, tu esi gersiu. Mano kelias prasidėjo, greičiausiai jūs per jaunių ir to nežinot, bet mano pats pirmasis atsiradimas viešumai buvo, kai aš padariau tokį video, kuris yra YouTube ir tu esi gražus žmogus. Kažkas gal žino jį, tai labai faina. Tais laikais, kai dar YouTube'as buvo Lietuvoje nepopuliarus, ten buvo virš 200 tūkstančių peržiūrų per porą dienų, tai ten buvo, tai čia prieš daug labai metų jau jo, ten buvo wow, visiškai viral Lietuvoje dalykas. Ir mane dar į viešumą ištraukė Lietuvos prezidentė, kuri pasidalino to video. Ir tada man etiketė tokia prilipo vaikinas, kurį palaikino Dalia Grybauskaitė. Žodžiu, tai per Dalią man pradėjo eit kortą, visokie intervai, į radijas, į telikus. Aš buvau Lietuvos garbėje nominuotas, beje, kaip pozityviausias žmogus Lietuvoje, man atrodo, jau kažkas tokio. Žiūrė, pozityvas esu, čia man tai ypatingai esu. Gyrinas pozityvas. Tai jo, ten ir prasidėjo mano tas kelias. Tada buvo tie laikai dar, kai Facebookas buvo žiauriai galingas ir mes ten keldom nesąmoningus video, dėl kurių dabar gėda yra. Keldom video su broliu, kur ten surinkdavo po 12-13 tūkstančių laikų tie video. Tai irgi čia yra belikas. Nu, bet tais laikais tai būdo, ten labai eidavo gerai. Atsiprašau, algiai užtienas. Jo, ir tada aš atsiradau, tada pradėjau, dariau savo laidą. Mano kanalas vadinasi Deivuko TV. Aš nežinau, kodėl taip rodydavos anksčiau, kad reikia dėti tą TV. Taip pat esi YouTube'e seniai, koks TV numas. Bet padariau. Tos laidos beje buvo visai fainos, jos dar yra likusios. Jeigu norit mane į gėdos tulpą įkelti, galite pasižiūrėti paskui žodžiu mano YouTube kanalą, ten rasite tikrai daug dalykų. Tai darbas šitas dariau, o paskui sustojau viskas, taip, kadangi pradėjau skraidyti ir dirbti, sustojau, nebedariau jokių video, galvoju, nebereikia man čia nesąmonės kažkokios, taip, ir taip toliau. Taip pat tie followeriai, ten 20 tūkstančių buvo likę Facebook'e, bet kadangi Facebook'as numerė ir niekam nebeliko reikalingi jie, bet tada aš pradėjau fotografuoti, tai vis tiek dar taip pasivaidendavau viskur, nors mano vardas kokiam žurnalė, straipsnį kokiam ar dar kažkur. O paskui dabar kažkaip kombekinau su tuo Instagramu, nu, tiesiog ir daugiau žmonių mane pradėjo žinoti kaip fotografą, nes anksčiau nežinodavo didžioji dalis, tiesiog. Tai jis ir lyginai gerai, nes mes su Nakliu, pavyzdžiui, kalbėjom, aš jau klausiu, kaip sekasi, sako, tipo, jo, fotkinti jau nebekviečia niekur, nes man, pavyzdžiui, tai darbų tikrai daugiau padaugėjo nuo to, ką aš veikiu, nes žmonės tiesiog mato tave labiau, ir kai tu, tipo, esi juokinga žmonėm, tai gal nes taip, kad jie galvo, kad tu esi maladies, nu, tipo, nors ir gal nesi. Ir jie tai kviečia, nes nori, kad su fainu žmogu, tada fotkintis yra fainiau, negu kad ten gal tu esi brangesnis, tarkim, ant 5 eurų kokį ar kažkiek, bet fainiau paint fainesnį žmogų, kur taip pat tikrai su juo praleisi gerą laiką. Tai man, pavyzdžiui, padaugėjo darbų, o Naglis sako, kad jam sumažėjo, nes jam sako, tai ką mes čia dabar žvaigždžiai kviesim fotografuoti, sako, tai jūs turnino, man darbas vis tiek yra fotografija, tai aš norėčiau labai, kad mano gyvenime nenutiktų taip, kad tie šūdai, kurios darau, užgoštų talentą, kurį turiu. Tikiuosi, kad taip ir neįvyks. Kai žymių žmonių esi pas užblokavęs? Buvau užblokavęs kažkada šalčiūti, bet ne dabar mano draugė. Kai stinga visada pasižnakam, nu bet jinai viškai pasikeidė, nu tipo nuo tų laikų, kai visi labai žengdami šios. Bet esu dabar užblokavęs šitą su dežromom plaukų garbštaitę. Dar šios irgi su ją fotkėdėsiu, neužilko su virvėm ant galvos. Jei esu užblokavęs, nes jinai mane labai erzina. Jinai buvo mane prieš užblokavęs, viską atblokavau kažkodėl, tai aš užblokavau ją. Kad ramu būtų. Ką dar esu?
esu Oscaro TV užblokavęs. Nu čia yra mano ir Bauliaus atskira visiškai tema. Šitą žmogų, jeigu būtų įteisintas žmogžudystė Lietuvoje, mes jį nužudytume pirmą iš karto, nes jis yra to vertas tikrai. Bet čia aš tai darau, bet Pauliaus jeigu kad nors turėsi dar progą paklausyti apie jį, Paulius, tarpsmės, jisai, nu realiai, jeigu degtų ugnis ant jo galvos, tai jisai degtų iš karto tiesiog, va, tš, kaip degtuk, nes jam yra nesuvokimo proti, kaip toks debilas gali tiekti, va, būti įdomu žmonėm. Tai va, šitas užsiblokavęs, dar turiu tikrai užblokavęs tų žmonių, tipo nėra, Instagram'e ten grupas didelės tų žymų užblokuotų, bet yra tikrai, kad pablokuota jų. Tai, kas šitą? Kiek fotošiūtas? IPM? Ar jokiesi žmonių? Ai, tai va, ar jokiesi žmonių, kad sulauktum populiarumą, ar tau tikrai kaip patinka? Tai kaip ir minėjau prieš tai, aš tikrai specialiai neieškau Instagram story ar video kažkokiu, kad galėčiau kažko pasijokti. Aš negaliu sakyti irgi, kad tipo ne, tai aš čia keliu visiškai vien dėl to, kad man yra visada tai jokinga, ne, kartais būna tai įdėti, kad tiesiog palaikyti kažkokį turinį, nu kaip ir Paulius gal jisai kokį mėnesį su mielu noru pasidėtų nedaręs to video, bet tiesiog kartais turi padaryti, nes čia sąlyginai vadinkim yra tavo darbas, kad tu žmonėm toliau išliktum įdomus ir tave žiūrėtų. Tai kartais jo būna, kad nu sakykim, galvoja reikėtų čia tą dieną kažką įkeltis, nu bet tipo, Mano principu, tu negali kelt random kažkokį dalykų, nes niekam siekia nebus įdomu, žinai. Tai kaip kada, bet čia, tipo, aš, mano tai nėra, kad aš noriu susirinkti belekiek, tipo, tų followerių ir kad čia mano gyvenimo tikslas yra. Mano tikslas, tai vien dėl to aš su Leliu ir susipikau tada, nes, tipo, jo tikslas toks gyvenime buvo turėti kuo daugiau followerių, tai dėl to aš ir pasidžiau nachui tada, kai vėlai laidoja radio mūsų dar tuo metu. Tai va, vien dėl to, tai aš nenoris, kur nesu tas žmogus, kuris konkuruoja, pavyzdžiui. Yra žinoma žmonių, gal pavyzdžių neskysiu, bet žinau, kad jie tipo grįžę namo konkuruoja vienas kitą, kas turi daugiau followerių ir ten taip pat tiesiog jau saugia žmonės, kuriem yra po 20 gerokai metrų ir taip yra. Ir jie tipo vienas kitų lengdinėjo, kas rinks daugiau followerių. Nu, tokių yra idiotiškų daug dalykų. Ypatingai, kai sukėstame pramogų pasaulyje, tai tu pradedi pažinti tam tikrus žmonės ir tu sužinai, kokie yra iš tikrųjų išlykštus. Tai vien dėl to aš ir nebėjau pažengti ir pasijokti iš kitų, nes aš žinau, kaip iš tikrųjų viskas veikia. Ir aš šiaip dažniausiai niekada nesijokiu žmogaus, jeigu aš nežinau tikslių faktų, nu, pavyzdžiui, kaip tau lėlė video apie jachtas iškėlė iš viršų, arba iš Eurovizijos, kaip pasikizdavo, kai rodė per LRT televiziją, taip, kad jokis žmonės. Nu, nes aš tiesiog žinau užkulsius, kaip vyksta, kas vyksta, tai vien dėl to aš leidžiu savo kitom akim iškelti į viešumą. O ne, kad tiesiog kalbėti nonsensą kažkokį arba iš to pačio realio, kai žengi, nes aš vaikiai žinau, koks jis idiotas irgi yra ir ką jis gyvenime yra padaręs, nu, nesąmonė, kiek daug visokių. Tai vien dėl to aš savo leidžiu tokius dalykus daryti ir kažkaip, nu, sakau, nesigiliu ir nevertinu tokį blogą labai dalyko. Aišku, kaip ir minėjau, kiekvienas sprendžia tai pagal save. Tu buvai startu, tai buvo startu. Šiaip jokinga buvo, aš nepasakysiu, kaip buvo, šiaip buvo šūtinas darbas, galiu tik tiek pasakyti, bet buvo belekiek jokingų istorijų, tokio, kur, nu, tipo, galėtum knygą parašyti, tikrai, esu pažymėtas moteriai nugarą šišlės. Buvo tokio, nu, aš niekada neleidžiu, kas būna, kad su manim šalia, dar kažkas, aš niekada neleidžiu niekam žeminti žmonių, kas yra aplink mane, nes, tipo, nieks negali žeminti žmonių, su ko aš bendrauju, ir šiaip negali apskritai žmonių žeminti, tiesiog reikia gerbti vienas kitą. Jeigu, nu, nebent, tu esi Bėliauskaitė, tu to galim, bet, nu, bet, tipo, čia netame esmė, o tai buvo tokia moteris, kur, tipo, prieš skrydį, prieš leidžiantis lėktuvą, visada surinkamas yra šiukšlis. Ir ta boba, vadinsi ją boba, nes ne tokia ryga, ir ta boba, jau kai nusileido lėktuvas, atneša pilną maišą, tokį bananų, ten prisidėjęs prie kažkokį, dar ten kažko žėvių, ta prasme, jau išėsta, tikrai, nu, neprimeikės mūtės, nu, išėdė tos bananus, ten kiek prigrūsta. Ir net nešta maiša, ir taip kaip išlipinėja iš lėktuvo, yra mūsų kėdės. Tai vat realiai taip yra kraštas, jinai ant tos kraštapys padeda tą maišą su tom žėvėm ir tom šiukšlėm. Ir stovi jinai taip pat toliau. Taip pat nemato, sako, ponė, pasimkit maišą. Tai kur man dėkti, aš čia nepaimėjate iš manęs, kol jūs, kol mes rinkom šiukšlės, kol tikrai jūs neturėjau to metu, sako, arba jūs tiesiog nedait. Nesąmonė, nu ir jinai paima tą maišą, aš ten jie priprašau, kad jinai pasimtų. Pradžio dar aš gražiai kalbėjau su jai. Nu ir žodžiai, jau mes išleidinėjom keleivius. Ir jinai išeidinėja, ir šitoj pusėje yra virtuvėlė mūsų, na, tipo, kur irgi yra palangė tokia. Ir jinai padeda pyst ant tos palangės, tas šiukšlės, ir jinai, tipo, eina iš to lėktuvo. Nu, ir aš galvoju, nu, ble, aš pasiėmau tas šiukšlės, aš palaukiu, kad jinai paliko tris laiptus, ir aš tiesiog einu, gal aš tu šiukšlių mečiau to maišelio, jinai pasiėmė ir išsinešė tą maišelį.
Nu ir susitvarkė žmogus pasavis. Tai aš tokiais būdais jo darydavau ir gyvendavau Lietuvė, būdavau, tarsime, nu visokių. Buvo paskui buvo moteris, kuri, nu, pažiūrėjau, dėl Lietuvė neįleidžia niekada prieš pakilimą į pasisiotinę, vien dėl to, kad nebūtų bairių, kai buvo su šitą moterį. Buvo moteris, kuri nuėjo pasisioti. Mes ten skaitom tą pranešimą, rodom tas nesąmonės, ten visas, pašokam ir taip toliau. Jo, taip pat, jo, kaip ir atvažiuojam, reikėtų mums skilti. Ir ta moteris vis toliau dar sėdė tam tualete. Nu ir mano kolegė ten, atsiprašau, ten tyla. Ir vėl, atsiprašau, taip pat tyli. Tada mes atsirakinam tos duris ir jinai pystų išsirakina iš karto vėl. Mes atsirakinam, jinai išsirakinam. Mes jau darom tos duris, jinai tipo ne, tada sako, mes čia miškėsim policiją, eikit iš tualeto, jinai neina. Mes suskandom kapitoną, kapitonas išlenda dar greitai, bando kažką sužinikėti, kas čia vyksta. Ta tipo nieko neatsako, gerai, lėktuvas per tą vieną turinį apsisuka. Grįžta atgal į oro uostą nuo tako, žodžiu, sustoja aikštelį, asume laiktus, užlipa agentas tas, kuris ant žemės dirba. Tas bando pavarškinti, jinai neišeina, iškečiam policiją, policija išlaužia, ten tas dalis atidaro šiaip ne taip, ir tą moterį nuogą subinę ištraukia iš to tualeto. Jinai ten iki čia kelniai sėdė, ir prieš visą tą 180 žmonių, jinai nuogą subinę, būna išnešama iš lėktuvo, pavyzdžiui. Tai jau dėl to, jeigu neįleisi tūlį, kai jūs įsijot, dėl to jūs neįleidžia, kad nebūtumėt nuoga moteris ar nuogas bernas užpakalį tokį. Paskui buvo kažkada išmėti. Vat kas būdavo faino lėktuvė, kad aš turėdavo teisę pilną visiškai ką nori daryti. Pavyzdžiui, jeigu kas nors mane patinka, skulptu, lėpi lauk. Buvo tokie bernai. Aš tokie marozai į Norvegiją skrido baisus ir užgėrė tokie smirdantys. Ir aš kažkaip stoviu tiesiog. Jis ten kažką burbuliuoja, aš jam atsakiau. Aš ten daiktus padėdėt, panau. Ir jisai vėl kažką burbuliuoja, aš sakau, tu patylėk, ir jisai tada man tipo iš savo bato priekio, taip įspirė man iš šono kojas. Aš atsisuku jį, nusižvengiau, sakau, tu dabar išlipsi. Tas, ne, tu nahoj. Ką gerai, policiją pakviečiau, ten policija gražiai, tą vieną jau kelią, ir tas draugelis, aš irgi kartu lipu. Lip kirtu, taip, ir jie atvėsiai išėjo iš lėktuvo. Tai va tokio dalyko būtų, nu, toksme idiotiškų dalykų, įvairiausių ten, kur moteris buvo striptizo šokėja, kuri lindo prie visų keliai, visiems vyram ant keliai nu galvas ten dėjo trigimis, taip, Saulį ten vadino visus, ten, taip, o, kaip norėčiau jūs, nu, ten, tarsme, jūs neįsivaizduojat kokio dalyko, ir tu esmė tame, kad tu esi tam vamzį uždarytas, tas 2 valandas ir tu nieko negali padaryti, nu, tai ten galėtum ją įspirti per duris, jeigu būtų man žemės kažkur, taip, vien užsidara ir viskas, o čia tai ne, tai turi tas ten 2 valandas atkentėti. Būdo ir nefaino, aišku, situacija buvo, nu, taip, mes, aišku, žengėm iš viską tenai. Bet buvo tokia situacija, kur labai pavargęs, aš grįžau namo. Nes tuomet darbe dažniausiai tu pavargdavai ne nuo skraidimo ar nuo kažko, nuo psichologinio krūvio. Nes ten, tipo, mums nereikėdavo nei lagaminų kilnuoti niekam, tiesiog reikėdavo būti, na, ir vaidinti, kad mums viskas faina yra. Nors taip nėra tikrai. Tai buvo tokia pora, skrido žodžiu 2 poros atostogauti ir jau po skrydžio, nu, po to atostogų į lėktuvą, ta moteris jau viena su mėlyne po akim, reiškia, buvo perspėta vieną kartą vyro ir žodžiu įlipa į 4 ir sako, mes norim atsies atskirai, nes jų vietas kažkaip šalia buvo, nes tipo tas vienas vyras išgėrės jūs, buvo tas vienas vyras, kurio moteris su mėlyna akim įtarė, kad ta jo moteris permiegoja su tuo draugeliu, nu tipo su to kitos poros vyru, kas permiegoja, dėl to jis ją ir perspėjo vieną kartą dirbu, antrą dar neužsidirbu. Žodžiu, nu, tai gerai, mes jas įskyrėm, sėdi, skrenda, skrydis vyksta, tas bičas dar išgėrė biškį ir tada prasidėjo ta nesmagioja dalis. Jisai sugalvojo, Lietuvoje buvo tuo metu minus 30, jie nežinau, iš kažkur, iš Barcelonos, gal skrido ar kažkur, ir jie, tas vyras sugalvojo, kad ką jis yra nupirkęs tai moteriai, kad jisai viską sudraskys ir sulaužys kainai, tai jinai buvo apsirengus pukinę striukę, jisai ją sudraskė lėktuvė. Jis liko taip pat tik su golfo, džinsais, batais ir rankinė. Tada jis pradėjo draskyti jos rankinę, nuėmė batus sulaužė, tipo kulinius nulaužė, suplėšė batus, tada pradėjo temti jai tipo nuo kūno golfo ten, tai buvo kažkas, žodžiu, bliuzelė. Pradėjo draskyti, tipo, kad ją išrengti visiškai. Realiai jis buvo su džintais, kojinėm ir su tuo viršum. Tada mes įsikišom, nes mes pradžiui dar nematėm, tada mes įsikišom. Ir tada išskirstėm juos. Ir aš 2 valandas, aš nedirbu, aš 2 valandas to vyru sėdėjau, nes reikėjo prie jau sėdėti šalia, nes kadangi jam užėdau tiesiog, jisai norėdavo atsistoti, eit daužyti, ten, tipo, 2 valandas su juo turėjau sėdėti ir šnekėti su juo, tipo, tu, nors aš jo nepažįstu ir ten su juo kalbėti, raminti, tai sakau, tu prižadėjai, nu jo, jis ten, toliau, ten reumuoja, ir jis ten reikia, ne visų lėktuvo.
Tai ta moteris, kai vergonau, prašė, kad mes iškviestume ją policiją, nes taip jisai ją užmuš ir vaikus užmuš jos, tai kad ją taip parvežtų namo. Ta policija ir paimtų vaikus ir kažkur jos nuvežtų ir jinai apšė be batų, be nieko, tai paskui ant žemės organizavome jai batus, kad atvežtų striukę. Na, žodžiu, tokiu būdu labai irgi nefaina situacija ir tu, realiai mes esam tie žmonės, kurie mes turim tuo metu tai tvarkyti tiesiog, nes niekas kitas to žmonės nepadarys, žinai. Tai būdo tokių labai nefainų, bet daugiau vis tiek būdų jokingų, ten visokiais snarglėjais, nusis, žodžius, žiauri būdų jokingų, buvo kažkai. Viena tokia buvo labai jokinga, kur skrido tokia nešvarus, tokia vengrai, tokia murzija, bet atrodo, smirdarė tokia, pas tą bandą 60-tų, jo 60-tų porno žvaigždės, tokio cheminis sudėtas, jo tas šlapės visas, tokia jinai murzina irgi ir tas bernas murzinas kūdas, baisiai išlykštas toks. Tai. Na ir žodžiai, jie girti. Ta merga nuėjo į tulką, tipo jie į tulką, turbūt pasisiojo. Tada aš atėjau į galą, ten lėktuvo valgyti salotus, nu, tipo, ir aš matau, aš su salotus ten kažką dar pasivalgau, ir matau tą mergą ten išlindus iš to tualeto, ten kažką ten tam savo metu, galvoja, gerai, važiuojam. Ir tas atvaro, gražuolis irgi, pasiai tą tualetą, užeina į tulką, nu, aš galvoju, viskas okei, visiems daryti, ką jūs norit, man nesvarbu, aišku. Bet įdomiausia ta dalis buvo, kad jie neužsirakino tulko. Ir negana to, kad neužsirakino tuliko, jie buvo pasilikę, kad tą tuliką užsidarė taip, kad ten realiai užtektų, nu, tipo, jeigu lėktuvo pakratytų, atsidarys atsidarytų, arba ten kas nors patrauktų ir, tipo, jisai atsidarys tos durys. Aš, aišku, galėjau paimti ir užrakinti, bet ne. Aš pasėjau salotas, pasiskojau tas durys, suskrižiau kojas ir laukiu. Ir man gal lengvai įdomu, kas ten vyksta, kad kažkas ateis, nes, tipo, tas žmogus, kuris atidarys, jis dar nematys, bet aš pirmas bus matys, kas jis. Ir aš sėdžiu ir laukiu. Ir, nežinau, praėjo gal maksimum minutę, ir tas bernas susubinė, pastumė duris, nes tipo jisai stovėjo, susubinė va taip į duris, iki čia kelnės jam numautas buvo, jis taip stovi, jis taip pastumė, o ta mergaitė pasėdė ant tualeto ir daro jam blaudžiau. Jo, tai ir jie nematė dar kažkurį laiką, aš tiesiog valgau salotus, o tos durys. Taip, žinot, važinėjau, aš to valgau toliau tos salotus, gal, nu gerai, paskui jau ten kažkaip pamatė, jau užsidarė, išsirakino. Ir kulminacija tai buvo tokia, kad ta merga, kai nusileido lėktuvą, jis neiškart apsivėmė. Nes mes žvengėm, kad tipo, buvo per tirštos mūtis tiesiog ir... Ir taip jau gavosi. Tai va, tai būdavo tokių dalykų lėktuve, kur matydavai daug tikrai nesąmonių. Tai iš tos pusės buvo darbas įdomus, nes, sakau, matydavai tikrai labai labai daug visko. Ir nu va, ir tokia aplinka suformavo turbūt visus kitus dalykus, kaip pažiūri į tą gyvenimą, iš ko žvengiu. Taip ir faina ir gyventi yra, tai aš norėčiau palinkėti jums visiems irgi taip pat lygiai gyventi. Norėčiau palinkėti vienas kitam būti kažko fainu, mylimu ir jokingu ir nebijokit savo nuomonės sakyti. Ačiū labai, kad klausėtės.